Laidoje Skrendam sužinosime, kaip Lietuvos mokslininkai, nors ir neturėdami kosminės bazės bei raketų paleidimo stoties, dalyvavo augalų sodinimo kosmose programoje, bei susipažinsime su Lietuvos etnokosmologijos muziejumi. Dangus. Beribė kosmoso erdvė traukia žmonės nuo pat žmonijos egzistavimo laikų pradžios. Troškimas pažinti dangaus kūnus padarė įtaką dideliems laimėjimams. Šiaurinė žvaigždė ne vieną šimtmetį rodė kelią jūrininkams, astronomams, keliautojams, o ilgus metus vykdyti tyrinėjimai tapo pagrindu šiandien kuriamoms įspūdingoms kosminėms technologijoms, kurių pagalba galime pažinti tiek kosmoso platybės, tiek mūsų nepakeičiamus namus Žemę. Žvaigždės, planetos, galaktikos domina mokslininkus iš viso pasaulio. Prigimtinis žmogaus noras tyrinėti veda pirmyn ir jau nebepakanka žvelgti į dangų tik nuo Žemės paviršiaus. Nuo 20 amžiaus vidurio į kosmosą kyla ne tik dirbtiniai Žemės palydovai, bet ir erdvėlaiviai su astronautų įgulomis. Kosmoso tyrinėjimai naudojami norint parodyti šalies galią. Tai ypač buvo juntama šaltojo karo metu tarp Jungtinių Amerikos valstijų ir tuometinės Sovietų sąjungos. Toks varžymasis tarp šių šalių buvo vadinamas kosminėmis lenktynėmis. Tuo metu 1957 metais Sovietų sąjunga paleido pirmąjį dirbtinį palydovą Sputnik 1 į Žemės orbitą. Po 4 metų 1961-aisiais Jurijus Gagarinas tapo pirmuoju žmogumi pakilusiu į kosmosą. O 1969 metais Jungtinių Amerikos valstijų erdvėlaivio Apollo 11 įgula pirmoji pasiekė Mėnulio paviršių, įvykdydama mažą žingsnelį žmogui, tačiau didžiulį šuolį žmonijai. Kosminių lenktynių metu vykdomos tyrinėjimo programos turėjo didelių pasiekimų, tapusių paskatinimu vykdyti kosminę veiklą daugelyje pasaulio valstybių. Prieš 50 metų tuometinėje Sovietų Lietuvoje buvo pradėti pirmieji su kosmoso programomis susiję projektai. Lietuvių ambicijos ir darbštumas leido pasiekti stulbinamų rezultatų kosminės botanikos srityje, bet žmogaus ir dangaus ryšys prasidėjo gerokai anksčiau. Mes buvom ne tik tai geri žemdirbėjai, kuriem, pavyzdžiui, yra labai svarbu kalendorius, jisai yra sudaromas dangaus šviesulių pagalba, bet ir buvom pakankamai geri kariai, kurie įveikdavo tolimus atstumus, į pietus Juodoji jūra, į rytus Volgos upė, į šiaurę Kareliją, į vakarus Gedimino laikais buvo pasiektas ir dabartinis Berlynas. Žinoma, reikėdavo sugrįžti, ne tik nukeliauti ir faktas tas, kad žmonės turėjo gerai orientuoti žvaigždėse. Lietuviai šiais reiškiniais domėjosi nuo senų laikų ir turėjo gražių pasiekimų. Vienas jų Kazimiero Semenavičiaus gyvenusio 17 amžiuje veikalas – Didysis artilerijos menas, kuriame buvo pateikti daugiapakopių raketų brėžiniai. Jis daugiau kaip 200 metų aplenkė kitus reaktyvinio judėjimo tyrėjus ir kosminės technikos kūrėjus. 1957 metais Sovietų sąjunga paleido pirmąjį dirbtinį Žemės palydovą Sputnik 1 ir pradėjo kosmoso erdvės tyrimo programą. Analizuojamų sričių buvo daug, tačiau tyrimo eigoje ypatingą dėmesį imta skirti gyvų organizmų išgyvenimui pakeisto gravitacijos lauko sąlygomis, esant nesvarumo būsenai. Šią programą Lietuvoje inicijavo botanikas, augalų fiziologijos mokslinių krypčių kūrėjas Alfonsas Merkys ir mokslų daktaras Romualdas Laurinavičius. Akademikas turėjo gana tokių plačių ryšių Maskvoje. Tuo metu kaip tik kūrėsi tokia institucija, kuri oficialaus pavadinimo ir neturėjo, bet susijusi su kosminiais darbais. Tai buvo, aišku, programos nukreiptos daugiausiai galbūt gynybai, bet tuo pačiu metu pradėti vykdyti darbai susijusi su augalais, gali būti jų prasmė, tai kaip ir tokia parodyti pasauliui, kad Sovietų sąjunga pirmauja. Daktaras Alfonsas Merkys kreipėsi į kosmoso tyrimo ir panaudojimo komisiją prie Sovietų sąjungos mokslo akademijos dėl galimybės dalyvauti kosminėje programoje. Buvo pasirašytos sutartys dėl aparatūros konstravimo ir eksperimentų su aukštesniaisiais augalais orbitiniuose pilotuojamuose aparatuose bei automatinio valdymo stotyse 1971–1975 metais. Šis laikotarpis
kosminės augalų biologijos tyrimų pradžia Lietuvoje. 1973 metais abu mokslininkai kartu su kosmonautais Lazarev ir Makarov atliko pirmąjį eksperimentą su žirniais erdvėlaivyje Sojuz 12. Eksperimento metu lietuviai panaudojo pačių konstruotą prietaisą erdviniai augalo orientacijai esant nesvarumo sąlygoms tyrinėti. 1970 metus prasidėjo pirmieji tokie kontaktai, užsakomieji darbai. Kaip žinote, tuo laiku viskas vyko pagal suderintas su Maskva programas. Tai va, ir toliau prasidėjo, aš įsijungiau tuos darbus 1973 metais. Atėjau ir prasidėjo kaip tik tie konkretūs darbai, kurie buvo susiję su problema, kurią pasiryžo išspręsti Botanikos instituto minėti mokslininkai. Lietuvių mokslininkus Alfonsą Merkį ir Romualdą Laurinavičių sudomino augalų augimas ten, kur neveikia gravitacija, Žemės trauka. Pradėta galvoti, kaip įgyvendinti projektą. Reikėjo sukurti iš nieko nežinant, kažkokią tai aparatūrą, kurią galėtume pasiųsti į kosmosą, įdėti į kosminį laivą ir gauti tą atgal viską. Tie pirmieji, darbai, kada aš atėjau dirbti ir buvo susiję aplamai iš viso. Ar gali sėklos dygti? Mesgi nežinojom nieko ir niekas nežinojo. Ukrainos botanikos instituto mokslininkai bei Maskvos genetikai buvo pradėję pirmuosius bandymus – augalų auginimus dėžutėse. O lietuvių bandymai auginant sėklas vyko specialiai sukurtame prietaise, į kurį buvo sudėtos jau sudrėkintos salotų, žirnių sėklos ir išgabentos į kosminį laivą Sojuz 17. Rezultatas buvo toks, kad sėklos dygsta, ne visos aišku. Aišku buvo tai, kad jeigu Žemėje daigelis, visi žinom, auga, ir pirmiausia išlenda šaknytė žemyn, o stiebelis į viršų. Tai ten, kosmose, bet kada tie bandymai parodė, kad dėja orientacija sutrinka ir ką toliau daryti ir įsivaizduoti, kad augalą bus galima auginti kažkokio tai dėžėje, kažkokio žemėse, ne žemėse, bet kažkokiam substrate, kils problemų. Pirmieji bandymai parodė, kad augalai dygsta ir auga nesant gravitacijai. Mokslininkai pradėjo galvoti, kaip užauginti augalus maistui ar oro regeneracijai. Aktualu tapo pačių augalų auginimo technikos. Prasidėjo tie darbai tokie ir paruošti įrangą, kur galėtume ir nuskraidinti augalus, į kosmosą, ta prasme, nuo sėklos, kad būtų pasėjama kosmose, nes visos tos aplinkybės, kurias, taip sakant, ir sąlygos, kurias patiria įranga, ta mūsų su visais mūsų bandomaisiais augalais, nuvežimo iki kosmodromo, pakrovimo, paskui, buvimo ten kosmose, to jau, eksperimentų visa ta eiga, ir po to nuleidimas ir atvežimas pas mus buvo toks labai sudėtingas tas kelias, nes mes neturėjome galimybės nei atvykti iki kosmodromo, nei iš kosmodromo pasimti. Buvo ta pilna nežinia, kas vyksta tais laikotarpiais. Norėdami apsaugoti augalus nuo aplinkos poveikio, lietuviai pradėjo planuoti kosminę oranžeriją. 1978–82 metais šitas apvainikavo visą šitą darbą mūsų, vadinamas oranžerija Fitonas, kurioje baltažiedis baireniui pavyko išauginti nuo sėklos iki sėklos. Tai paskutinis toks sėkmingas bandymas, kuris iš tikrųjų sėkmingas buvo, nes tai buvo daug bandomųjų, kurie tai nepasisekė, tai žuvo, tai su orbitinė stotim kažkokia tai įvyko bėdos. Pasėtos sėklos sudygo, užaugo ir davė sėklas. Tai šitas bandymas toks yra unikalus, kurį, praktiškai pakartojo tik apie 2000 metus. NASOS, taip sakant, pagalba. Gavus stulbinamą rezultatą, mokslininkų darbai buvo tęsiami. Jie ieškojo būdų gravitacijos kiekio nustatymui, leidžiančiam normaliai sudaiginti sėklas, kad nebūtų pamesta augalo dygimo orientacija nesvarumo būsenoje.
Buvo, reiškia, dirbama su augalų jautrumu gravitacijai. Ką aš konkrečiai, pavyzdžiui, dirbau, tai buvo kūriamos tokios kosminės centrifugos. Biogravistatai vadinami. Ir tie, reiškia, biogravistatai buvo tokia įranga, kur vienoje jos dalyje augalai augo taip kaip nesvarume, o kita dalis buvo centrifuga, reiškia, kitoje dalyje augantis dygstančios sėklos augalai augo dirbtinoj gravitacijai. Tai buvo keli variantai tų kosminių centrifugų. Pirmoji, kurioje buvo nesvarumas, tas vadinamas, ar šiuo metu mes vadiname mikrogravitacija, o kitoje, reiškia, daly buvo sukama, centrifuguojama ir buvo antras variantas tos centrifugos, kada buvo galima skirtingo dydžio toj dirbtinoj gravitacijoje auginti tos augalus. Tai va, tai šitoje visa serija mūsų bandymų tokia irgi unikali tiem laikam ir faktiškai pirmi mes tą padarėme ir apskaičiavome, kad pavyzdžiui šaknytės dygstančių augaliukų, salotų, sakykime, junta maždaug 1000 kartų mažesnę gravitaciją. Reiškia, centrifugavimui, jeigu taip žiūrėti, reikia žymiai mažesnės energijos ir to pakaktų, kad toj pradiniai fazėje tie augalėliai galėtų, sėklos dygti ir bent jau augti mažas augalėlis. Tamsoje apie tai kalbu visą. 1970–90 metų laikotarpyje mokslininkai parengė apie 20 skirtingų eksperimentų, tyrinėdami erdvinę augalo orientaciją, augimą trumpo ir ilgo skrydžio sąlygomis, sunkio jėgos įtaką augalo erdviniai orientacijai, morfogenezei bei ląstelių funkcijai, ląstelės augimui, augalo sistemos, kuri reaguoja į sunkio jėgą formavimuisi. Buvo tyriami žirniai, salotos, svogūnai, balanda, pipirnė, ženšenis, kita. Šios ryties tyrimų rezultatai paskelbti moksliniuose žurnaluose, bei yra aptariami pasauliniuose ir Europos kosminės biologijos kongresuose ir simpoziumuose. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, šie darbai buvo tęsiami. Prasidėjo bendradarbiavimas su Vokietijos botanikos institutu, finansuojant Vokietijos kosminiai agentūrai. Šių rėmėjų dėka lietuviai sukūrė automatinę kosminę centrifugą. Automatinė centrifuga, kurioje galima sukurti įvairaus dydžio gravitaciją, buvo skirta augalų gravisensoriniams tyrimams. Neris 5, Neris 8, tarp jų aišku tarpinių kažkokiu tai variantų buvo. Tai aišku, tai išcentrinė jėga, bet tai yra toks kompleksinis darinys, kada yra tuo pačiu metu yra apgaudinėjamas augalas, kad jis auga lyg nesvarumo sąlygom ir papildomai dar yra centrifuguojama ir to sukūriama lyg tai dirbtina gravitacija. Va, tai šitas prietaisas mums leido daug vėl, reiškia, papildomai ir pasiruošti tiem bandymams kosminiams, tose centrifugėlėse automatinėse, todėl kad reikia viską atidirbti ir štai iš tikrųjų nėra lengva. Ir čia atskiras visai, reiškia, pasakojimas galėtų būti. O kita vertus, tai mums, taip sakant, padėjo tęsti tuos darbus grinai žemės sąlygomis, ką mes darėme faktiškai iki 2015 metų maždaug, kada jau baigėsi laboratorijos egzistavimas. Tai va, reiškia, o papildomai, kaip žinote, kad, sakykime, išvies, reiškia, tamsoje, kaip augalas junta tos gravitacijos pokyčius, mes įjungėme tuo laikotarpiu jau šviesą, nes tai šviesos technologija, ta vadinama puslaidininkinė šviesa. Jos ta technologija mums leido, reiškia, taip sakant, praplėsti šitą tyrimų sritį. Tai jau buvo toliau tęsiami darbai, jau žemės sąlygomis, kaip šviesa ir gravitacija sąveikodami, reiškia, padeda augalui augti nesvarumo sąlygomis arba mažo svarumo. Gamtos tyrimo centro botanikos institute galima pamatyti dalį įrangos, leidusios atlikti unikalius eksperimentus kosmoso srityje, kosminės centrifugas, mikrooranžeriją, biogravistatus, padėjusius ištirti augalų jautrumą. Kita įrangos dalis perduota etnokosmologijos muziejui. Kai mes rengiam pas save muziejuje, tai centro vadovas paskolino dalį eksponatų. Tai ten yra labai įvairių nuo konteinerių, kuriuose buvo tie eksperimentai atliekami,
iki fotoaparatų, kuriais buvo nufotografuojami rezultatai, kai tik tai grįždavo į Žemę. Tai ir nuotraukos, ir tikri daiktai, ir iš tikrųjų, tokia rimta kolekcija. Etnokosmologijos muziejus įkurtas 1990 m. kovo 15 d. Jį įkūrė Astronomijos observatorijos personalo vadovas dr. Gunaras Kakaras ir Puslaidininkių fizikos instituto vyresnysis mokslinis bendradarbis dr. Libertas Klimka. 1997 metais rugsėjo 17 d. Etnokosmologijos muziejuje vyko didelė šventė. Pradėjo veikti muziejaus teleskopas. 2007-2008 metais atlikta muziejaus rekonstrukcija, nupirktas modernus 80 cm skersmens lankytojams skirtas teleskopas, vaizdo ir garso aparatūra. Muziejus, jisai, kalba apie viską, kas sieja žmogų su kosminiu pasauliu. Nuo pat seniausių laikų iki dabarties ir net galima kalbėti apie ateitį. Tai kai bus įrengta visa mūsų ekspozicija, tas labai gerai matysis, nes mes pirmiausia pradėsime nuo senovės. Kokie yra lietuviški vardai, ką jie reiškia, ką žmogus žinojo senovėje, kaip įsivaizdavo tą pasaulį, kaip matavo laiką, erdvę, kaip dabar mes visą tai suprantam. Astronomija, kodėl mes pasižiūrėjom į naktinį dangų. Ir kosmonautika, kaipgi mes bandom nukeliauti arčiau žvaigždžių, pasiekti, grįžti atgal į Mėnulį, pasiekti Marsą ir norisi parodyti, kaip prie viso to prisideda ir lietuviai, žmonės susiję su Lietuva. Etnokosmologijos muziejus yra tapęs savitų kultūros centru, kur plačia panorama atskleidžiami tamprus žmogaus, tautos ir žmonijos ryšiai su kosminiu pasauliu. Lietuvos etnokosmologijos muziejus su savo turiniu ir paskirtimi, kaip pirmas ir vienintelis tokio pobūdžio muziejus, originaliai reprezentuoja Lietuvą pasaulio kultūros kontekste. Muziejus vykdo labai įvairias veiklas, ekskursijos, edukacijos, renginiai. Mus yra aplankę ne vienas kosminių skrydžių dalyvis, tai lietuvių kilmės astronautas Kaulis Bobko ir lietuvių kilmės kosmonautas Aleksejus Jelisejevas. Lankėsi pas mus kosmonautas atlikęs sudėtingiausią misiją kosmose, tai yra Viktor Savinych, ukrainiečių astronautas Leonidas Kadaniukas, žmogus lydėjęs patį pirmąjį kosmoso turistą, tai kosmonautas Jurijus Baturinas, žmogus, kuris yra antras pasaulyje pagal ar ilgiausiai trukusį skrydį ar suminį, tai Sergejus Avdejevas, šių metų sausio mėnesį pas mus lankėsi. Plečiant tarptautinius ryšius, šiais metais Lietuvos etnokosmologijos muziejus buvo priimtas į Tarptautinės astronautikos federaciją. O nuo 2016 metų vykdo bendradarbiavimą su Ukrainos legendinio raketų konstruktoriaus Sergejaus Koroliovo vardu įkurtu kosmonautikos muziejumi. Irina Diačuk, Ukrainos kosmonautikos muziejaus direktorė, kurios giminystės šaknys siekia ir Lietuvą, teigia, jog muziejus noriai bendradarbiauja su mūsų šalies etnokosmologijos muziejumi, panaudodami tiek vienos, tiek kitos šalies turimus ресурсус. Получилось такое содружество. У них большущие возможности, хорошие экспозиционные площади, прекрасное оборудование, технологии. У нас очень мало места, уникальная коллекция. У нас фактически к показу выставлена 1/10 вообще фондовой коллекции. И сразу наметилось несколько направлений сотрудничества. Одно чисто научное, историческое, история космонавтики. Вторая экспозиционная. Ukrainos ir Lietuvos muziejai, panaudodami pažangias technologijas, leido savo lankytojams virtualiai pamatyti kiekvienos šalies ekspozicijas. Mes padarėm tokį interaktyvų video tiltą tarp mūsų muziejų. Tai yra, žitomiriečiai galėdavo virtualiai, valdydami kamerą, aplankyti mūsų muziejų, mūsų lankytojai galėdavo virtualiai, taip valdydami kamerą Ukrainoje, keliauti, aplankyti Žitomiro muziejų. Ir 16 metų pabaigoje surengėme pačią pirmą, galima sakyti, Lietuvoje kosmonautikos parodą, kurią atidarė Ukrainos astronautas Leonidas Kadaniukas.
Lietuvos projektai susijęs su kosmosu ir astrobotanikos bandymai skatino šalies mokslininkus ir studentus domėtis inovacijų taikymų kosmoso srityje, kuriant pažangios valstybės įvaizdį ir siekiant sėkmingų bendradarbiavimų su užsienio kosmoso agentūromis. Europos kosmoso agentūra, tarpvyriausybinė kosmoso tyrinėjimo organizacija, įkurta 1975 metais, šiuo metu Lietuva ruošiasi bendradarbiavimo su Europos kosmoso agentūra pratęsimui. Lietuva gali rinktis iš 3 bendradarbiavimo alternatyvų – pratęsti Lietuvos partnerystės susitarimą su Europos kosmoso agentūra, tapti asocijuota Europos kosmoso agentūros nare 7 metams arba tapti pilnaverte Europos kosmoso agentūros nare. Tikrosios narystės atveju turėtumėm prieigą prie visų Europos kosmoso agentūros projektų, bet ir tuo pačiu mes dirbtumėm atviros konkurencijos sąlygomis. Tai yra, turėtumėm būti pasiruošę ir turėtumėm jau būti sukūrę pakankamai gerus, konkurencingus, aukštos kokybės produktus, kad jie galėtų būti toliau integruojami į raketas, į palydovus ir skristų į kosmosą. Lietuva, kaip ir daugelis kitų valstybių, dalyvauja svarbioje kosmoso aplinkos informacinėje programoje, kuri susideda iš 3 pagrindinių sričių. Apsauga nuo asteroidų, kitų kūnų susidūrimo su Žeme, apsauga nuo Saulės aktyvumo metu skleidžiamų pliūpsnių, sukeliančias magnetinės audras, bei kosmoso šiukšlių naikinimas. Na ir dabar bendrame klimato kaitos ir ekologijos fone tai irgi yra viena labai iš svarbių programų, nes yra planuojama paleisti greitų laikų ir jau kai kurie palydovai yra paleisti į Žemės orbitą, papildomai keliasdešimt tūkstančių naujų palydovų. Ir dėl to valstybės turi susitarti, kad tie palydovai skristų saugiai, o baigę savo eksploataciją būtų pašalinti iš orbitos. Ir Lietuvoje tame tarpe vienas, pavyzdžiui, iš tokių šiek tiek gal fantastiškų kol kas projektų, bet yra taikyti lazerius. Nes lazerio pagalba nedidelės šiukšlės būtų galima nukreipti į atmosferą ir jos galėtų sudegti. Arba lazeriais būtų galima tiksliau nustatyti, suskaičiuoti, kaip tos šiukšlės skraido ir kaip būtų galima jas paskui maždaug surinkti, sukatalogizuoti tam tikrą informacinę sistemą, na ir ilgainiui galbūt mes išmoktumėmės ir jas surinkti ir pašalinti. Siekiant stiprinti Lietuvos kosmoso sektorių bei padėti pasiruošti Lietuvos narystei Europos kosmoso agentūroje, nuo 2019 m. Liepos 1 dienos Ekonomikos ir inovacijų ministerijos ir Mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros iniciatyva įsteigtas Lietuvos kosmoso biuras. Sau keliam tikslą būti tuo centru, į kurį galėtų kreiptis verslo ir mokslo atstovai ir gauti konsultacijas dėl nacionalinių ir tarptautinių programų, dėl organizuojamų misijų į Europos kosmoso agentūros technologijų centrus. Tai tokia būtų mūsų veikla, yra informuoti bendruomenę apie galimybės ir tokiu būdu telkti verslo ir mokslo bendruomenę sėkmingam dalyvavimui Europos kosmoso agentūros veikloje ir ne tik, žinom. Lietuvos kosmoso biuro atstovė džiaugiasi, jog mokslo ir verslo atstovai noriai dalyvauja programuose. Horizontas 2020 yra didžiausia ES mokslinių tyrimų programa ir joje yra tikrai virš 20 tematikų, jų tikrai labai daug ir viena iš jų yra ir kosmosas. Ir Lietuvos dalyvavimas yra pakankamai sėkmingas toje programoje, mūsų sėkmės rodiklis yra tikrai labai aukštas. Tiesa, mūsų dalyvavimas yra toks ganėtinai ribotas, mes viena vertus pateikiam tikrai labai kokybiškas paraiškas Europos komisijai, bet iš kitos pusės Lietuvos mokslo ir verslo institucijos, jos labai sėkmingai išnaudoja kitus instrumentus ir iš tikrųjų čia dar pasitempti yra labai daug vietos. Kosmosas – viena iš daugelio pasaulyje egzistuojančių veiklos ryčių, kurioje vyksta nuolatinis tobulėjimas. Dėka šiuolaikinių technologijų pažangos stebėjimai iš kosmoso ir žinių perdavimas į Žemę palengvina mūsų gyvenimą, leisdami operatyviau priimti sprendimus, vykdyti darbus, naudotis įvairiomis telekomunikacijų paslaugomis, stebėti klimato kaitą, daryti įvairias orų prognozes ar pažinti neaprėpiamas visatos platybės. Kitoje laidoje Skrendam sužinosite malūnsparnio atsiradimo istoriją ir kada šie orlaiviai pasiekė Lietuvą, kuo skiriasi malūnsparnis nuo sraigtasparnio, kokie jo valdymo ypatumai ir techninės galimybės. Iš arti pamatysime vieną iš 4 Lietuvoje esančių malūnsparnių ir susipažinsime su jo savininku.